Bilhete de Elster, que chefe o Desco. Chefe o Dé, o Dé. Plaukiu paleidus ir raudon. Nepažino, kas čia per tokio gražuolą, eik tu savo. Nepažino. Ir pienins pagrūti. Pienins. Pazirink. Tau nelydau. Kas yra? Padango. Kur? Tenai, dar ai, dėkia, vyra. Kad čia tas pats atsakos pridėti. Važiuojam krūtumį. Čia jau nebegražiai. Bet ne, čia betonuot, veikia. Tik seną tipą. Thank you.
Thank you.
поснимать. Važiuojam šaltą. Yra va, groti, va ten. Ir čia va, ir čia yra visur. Ir būgnė. Tai, yra va, šiek standartas groti. Visokio yra. Давай, бандит, да. Ёлка с ком, да? Reikia lygsvarą išsilaikyti, ne?